buvo labai įdomu visą senamestį pamatyti iš viršaus. Labai gražus vaizdas. Turėsim puikių nuotraukų. O kur dabar? Nežinau. Į dešinę ar į kairę. O gal tiesiai? Ir aš nežinau. Gal geriau paklauskime ko nors? Atsiprašau, gal pasakysite, kur čia yra restoranas? Koks restoranas? Atrodo, kažkoks dvaras. Gal bajoro dvaras? Tikrai, bajoro dvaras. Eikite iki katedros aikštės bokšto, tada pasukite į kairę, pereikite per aikštę ir prieš šviesoforą pereikite gatvę. Truputį paeikite ir kairėje bus jūsų restoranas. Tiesiai į kairę, per gatvę ir vėl tiesiai. Labai ačiū. Nėra už ką. Tiesiai ir kairė. Čia. Nieko nebus. Reikia vėl klausti kelio. Atsiprašau, panelė. Gal žinote, kaip rasti bajoro dvarą? Atsiprašau, nežinau, aš ne vietinė. Atsiprašau, ponė. Gal pasakytumėte, kaip nueiti iki bajoro dvaro? Pereikite gatvę, tada pereikite aikštę, ir šviesoforo vėl pereikite gatvę, truputį paeikite ir kairėje bus jūsų restoranas. Ar toli nuo čia? Ne, netoli. Labai ačiū. Prašom, laimingai.